Jau daugiau kaip 100 metų mes, Santa Marija, kaupiame viso pasaulio skonių kolekciją. Laikui bėgant supratome milžinišką gerų prieskonių svarbą. Mes ir mūsų augintojai įsitikinome, kad tik aukšta kokybė užtikrina gerą skonį. Dėl to, prieš patekdami į parduotuvių lentynas, mūsų raudonėliai valomi 5 kartus. Tačiau mums rūpi ne tik geras skonis. Mums svarbu, kaip jo pasiekėme. Kiekvienas pasirinkimas yra svarbus. Skoniui. Pasauliui. Jums. Tad atraskite geriausius prieskonius iš viso pasaulio. Santa Marija. Kiekvienas pasirinkimas svarbus.